grafikas važiuoti ir darbuotis. Dėkui, visi gero. Dėkui jums. Viskas, paskutiniai kadrai pabaigti, dar čia nais truputį tam projektui. Ir jo. O šiandien gera diena buvo filmavim, bet... Ir šiandien pagal planą turėjau kilti oro balioną, tas Big Green Challenge, didysis iššūkis, kuris būtų live transliacija iš oro baliono. Nu, bet gavosi kaip gavosi, dėl oro šiaip atšaukė. Na, bet šiandien vėjukas yra, tai nemanau, kad būtų pakilęs. Tai tas žemėlapis, manau, irgi labai įdomi idėja. Aš pats, kai toksai mėgėjas prie žemėlapiukų pasidėti per kompą, tai tikiuosi jums patiks ir papildysit jį savo nuotraukom. Nu, bet dar ko iki namų negrįžau. Aplankiau savo remėjų Signetą. Pašnekėjom apie naujus projektus. Gal kažką ateinančiais metais pavyks dar kartu išgimdyti. Turėtų būti įdomu. Lekiu namo. Dadam. Žodžiu. Susisiekė su manim, sėkėjas, sako, sveikas, atvešiu tavo objektyvus, prasitestuosi, prasibandysi, jisai pats turi 2 XT3. Nu, sakau, čia žiauri, ačiū tau, tai jisai man paliko visą body su papildomu gripu, kur čia statosi 3 baterijos. Čianais užmautas objektyvas kitinis, jei neklystu, 16-55. Sako, prasibandyk, prasitestuok mano fotiką, gal, sako, su tavo kažkas blogai, išsibandyk šitą objektyvą. Ir kitas objektyvas yra fixas 23 mm. Tai, sako, turėk, kiek tau reikia, neskubėk. Sakau, žiauriai ačiū, nes, nu, plemački. Dabar turėsiu galimybę pasižiūrėti, kaip su kitais objektyvais dirba šita mano kamerytė. Gal kažkas su mano kamerytė čianais kažkas yra. Gal, nežinau, reikia tiesiog objektyvus pakeitaliot, pasižiūrėti. Nu, nereik niekur skubėti. Čia yra brangus daiktai, tai geriau pirma išsitestuoti, 10 kartų pamatuoti. Na, o jeigu tikrai netiks, tai matysiu. Bet čia turiu su gripu žiauri patogiai. Patogus gripas. Na, iš tokio baterija tai iš viso. Iš dalies jau čia man, nežinau, 2 dienom pilnai užtektų turbūt baterijų. Drąsiai. Pamirščiau krauti. Bet čia to nenoriu dar testuoti. Noriu galvo rytoj. Jeigu bus geras oras, tiesiog va, išeiti lauką, padaryti testus su vienodais nustatymais. Tiek ant mano, tiek ant jo fotiko, kad viskas būtų lygiai. Jokių bairių. Pasižiūrėt, kaip skirtingos lenzės dirba. Nes dabar tai čia mano tas kambario apšvietimas, tai liaudiškai tariant gaidžių gaidys. Bet va, mėnesio pabaigoj, kas jau ir yra mėnesio pabaiga, beveik darysim čia tokį lengvą remontėlį. Žodžiu, bus lubos medinės, baltai nudažytos, šone bus ledai. Šone taip pat kiekvienam kampe bus po lempą,
ir mąstau apie šitą kampą, nežinau, tas tai užgriozdintas, tai jo šitą kampą kalti softboxą. Mažyti, kokį 50x50, gal 50x40, nu toksai, kad tilptų ir turėsiu tokį visai visai neblogą apšvietimą, aš tikiuosi, nes dabar tai čia yra šita tai tragedija, bet kol kas nenoriu nieko rūšinti, kaip sakoma. Geriau pirmą lubas normaliai kaldi, susitvarkyti, tada galėsime čia lempą sukioti, kiek tik jų reikės. Nu ir kad būtų įdomiau. Bam! Aurimas Valujevičius. Valujevičius. Visi rašo E. Čia, jei neklystu, turėtų būti papildai. Uuu, vaikeli. Tai, beta-alaninas. Čia tiesą sakant, pusiau su broliu užsisakym. Beta-alaninas. BCA. Glutaminas. Žodžiu. Čia bus normaliai atsistatymui. Čia pusiau su broliu iš dalies dalinomės. Nes dabar pradėdo bendradarbiauti su RAF Pounders. Jie taip pat ir Lietuvoje atsidarys du sporto klubus. Vienas Vilniuje, kitas Kaune. Aišku, dabar viskas stoja. Įsivaizduoju, kad stoja. Nes iš dalies tai noriu labai grįžti į sportą, noriu atsistatyti. Ne tiek, kad kiek tas masės, bet labai noriu laikyseną. Tu prasme, susigražint, nes po Skandinavijos kelionės realiai visas kuprius buvau. Dunojus irgi prisidėjo, tai toksai. Tai manęs dar laukia. Čionais pirmadienį važiuoju į Vilnių pas masažuotoją. Paskui dar už poros dienų pas kitą, duos pratimų, atkočios, atminkis, nes, nu, norėjau iš karto aš jau daryti po kelionės, bet, va, grįžau ant karantino. Tai šitie papildai, manau, kuris laikas dar pastovės, paskui ragausim po truputį. Čia hebra ne chemija, kas rašys chemiją, nes žinau, kad jau bus tokių komentarų. Čia tiesiog papildai atsistatymui. Ir sportui, kurio kol kas mano gyvenime mažokai. Tai va, labai smagu, kad atsirana tokių žmonių, va, pagelbėja, sušelpia, kaip sakoma, nesušelpia, bet parodo, prodo, duoda išbandyti, ištestuoti. Aš dar nespėjau parašyti visiems brandams, bet jau kontaktus susiradau. Jau kontaktus susiradau. Tai jeigu rytoj spėsiu, visiems parašau, žiūrėsiu, gal gausiu kokį atsakymą. Iš dalies tai dabar man reikėtų tiesiog prasitestuoti. Būtų labai gerai, kad duotų daiktą prasitestuoti. Matysiu, tinka, netinka. Žinoma, galima ir išsinomuoti. Gal kažką ir iš draugų susirinkčiau, taip išeitų prasibandyti. Nu, bet jeigu oficialiai išeitų, kad jie man duoda tą produktą ištestuoti, tuo pačiu reklama. Nes kiek lietuviško kontento apie filmavimo įrangą, apie fotoaparatus, kameras, objektyvus, nu, nėra daug. Lietuvos YouTube'e tikrai nėra daug. Tai būtų toksai visai graži pradžia. Eiti giliau į tą reikalą, nu, matysim. Šiaip aš šiandien tik tais vieną kartą valgiau, tai lėkiu valgyti. Iki.